Ir mąstymas, ir vaizduotė yra tos sritis, kurios mokslo iki galo nepasiduoda. Ir dėl to kalbininkai, pavadinkim to žodžiu, ne, jie labiausiai ir bijo. Ir, sakykime, aš ne visai sutikčiau, kad amžių sandūroje 19-20 ten tuo metu tą kalbą reikėjo labai ginti. Jos iš tikrųjų buvo. Tikslas buvo sukurti bendrinę kalbą. Ir kuriant bendrinę kalbą, aišku, tam tikras diktatas buvo, bet tokių gynybinių nuotaikų nebuvo. Iš tikrųjų reikėjo tą kalbą padaryti prestižinį, iškelti miestą. Tokių grėsmingų pavojų, kad ten niekas nekalba, tiesiog labai skirtingai kalbėjo ir va, tas noras sukurti bendrinę kalbą, jis viskas buvo tvarkoje. Skirtingai kalbėjo apie karves, suprantat, bet, ta prasme, inteligentai neturėjo kalbos. Į miestą atkėlus tą kalbą, su žmonėm patiem atsikėlus į miestą lietuviams, kurių ten niekada nebuvo, atsiradus literatūrai, atsiradus laikraščiams, išplitus, pradėjus žmonėms skaityti, to viskas užteko. Bet va tada kažkur, jau tada gimė mintis, kad reikia čia, sakykime, iš gynybinių pozicijų kažką tai tokio daryti, nors, sakykime, dar prie Smetonos ta mintis taip institucija neišaugo. Tačiau vėliau čia iš tikrųjų atsiranda truputį kiti dalykai, nes mes matome, kad bendrinės kalbos momentas, kuris yra svarbus ten rašytiniai, kad ten visi galėtų perskaityti, jis persikėlė į tą sakytinę plotmę ir tas noras, sakykime, pats tai, kad didžiųjų kalbos klaidų sąraše yra kirčiavimo klaidos ir reikalavimai. Ir noras, kad visi vienodai kalbėtume, tai yra truputį kitas dalykas, jis iš tikrųjų eina ne tik prieš tarmes, jis eina prieš bet kokią įvairovę, jis jau truputį iš kito šaltinio kyla. Čia jau nebe nacionalizmas, nebe romantizmas kalba, čia jau kita tvarka iš kitos pusės atėjusi.